Štai taip prie prekybos centro Antakalnyje pririštas Maksas vienas buvo vos kelias minutes. Išėjusi iš parduotuvės, šeimininkė jo neberado. Mano mama ėjo į parduotuvę šitą ir grįžus iš parduotuvės pamatė, kad nebėra šuns. Jis labai sustresavo, išsigando, paskambino man, paskambino seseriai, mes visi subėgom ir pradėjom to šuns tada ieškoti. Parduotuvės kameros neveikė, tad kur dingo mylimas augintinis, šeimininkai ėmė klausinėti praeivių. Gyventojai prasitarė matę, kad šunį nusivedė kažkoks vyriškis, jo namas už parduotuvės. Nuėjusi ten, šeima sutiko vyriškį, kuris sakė žinantis, kur šuo. Už informaciją prašė 10 €. Jisai labai keistai sureagavo į tą klausimą, jisai labai ilgai kažką mykė. Po to pasakė, kad jisai žino, kur yra šitas šuo, bet jisai nieko nepasakys, kol mes jam neatsilyginsim. Tada jis mum parodė vieną butą tam pačiam bendrabutį, paminėjo, kad ten toks gyvena vyras, kuris niekada gyvenime neturėjo šuns, bet vakar vakare iš kažkur tai parsivedė vieną šunį. Tai šunį mum pavyko rasti šitam bute. Vyro bute šeima Maksą rado, tačiau laukė dar vieną staigmeną. Vagis jame reikalauti 150 €. Tada išlindo tas vyras ir pasakė, kad jisai čia yra jo šuo, jisai jo neatiduos, kadangi jisai jį vakar, vat tą vakarą, nusipirko čia prie Maksimos, prie konteinerių. Sakė, nusipirko 150 € ir kol mes tų pinigų jam negražinsim, nes čia jau yra jo šuo, tai tol jisai to šuns mum neatiduos. Ir tada prasidėjo labai ilgos derybos, ten žodžiu daug visko buvo, bet kadangi mes tiesiog juos prigavom jau iš esmės jų pačių bute, jie jau patys suprato, kad jie derybinio objekto jokio nebeturi. Šuns pagrobusio vyro namuose rasti nepavyko, tačiau policijos pareigūnams jo tapatybė žinoma, tai jau antra vyro įvykdyta šuns vagystė. Policijos pareigūnai neatmeta, kad vagysčių gali būti ir daugiau, mat bute rasta daug šunų pavadėlių. Kaltas asmuo nustatytas, šuniukai grąžinti savininkams ir jam gresia bauda nuo 90 iki 300 €. Dėl to raginame visus, kurių šuniukai buvo pagrobti, kreiptis policija. Sakė, kad žodžiu tam bute buvo pilna šunų visokių tai pavadėlių. Pavadėlių, antsnukių, ankaklių ir žodžiu tokių dalykų. Tai matomai, kad ne pirmas kartas jau. Antakalnio gyventojai sako apie vagystes girdėję, todėl savo augintinių saugo. Jis, kaip sako, neduos savęs kriausti. Jis reikas gali, jeigu reikės, kaip sako, svetimas prieis. Taip, kad į parduotuvę aš einu ir palieku prie parduotuvės. Žmonės be moralės tikriausiai, nes jeigu net gyvūną vokti, nežinau, atrodo, koks pelnas gali būti jau gal net iš pagyvenusio gyvūno, neįsivaizduoju iš tikrųjų, ką tokie žmonės galvoja. Gyvūnų globėjai ir policijos pareigūnai gyvūnų prie parduotuvių pririšti visai nerekomenduoja. Jei žinote, kad reikės užsukti į prekybos centrą, šunį geriau parveskite namo. Reporterė Edita Stanevičiūtė, Vilnius.